pradėjom gal visai neblogai, bet eigoj tikrai padarėm daug klaidų tiek sprendimų priėmimuose, tiek smulkiose detalėse, vienas netvertas kamuolys, pasai jautus, tiesiog išmušė mus gal, nežinau, gal kažkas perdegė, tiesiog pritrūko charakterio galiausiai ir toks rezultatas. Kaip sekės sutvarkyti su tom emocijom su tais ir galės, kiek atmosfera buvo galima išskirtinė po to? Nežinau, manau, kad kiekviena iš mūsų turi jau tos patirties tiek prieš daugiau žiūrovų, tiek prieš mažiau, vis tiek galiausiai esame komanda, viena už kitą palaikom, tai manau, tos emocijos nublėsta galiausiai žiūrovų ir tiesiog žaidžiam krepšinį. Treneris akcentavo ne tą kietą kovą, kaip man pavyko tą fiziškumą taip atlaikyti, ar jis laikyti? Pagal rezultatą matom, kad tikrai nusileidom jom ir tų kamuolių neatsitvėrėm, gal nežinau, sunku kažką pasakyti dabar, žiūrėsim video.